čia Kristoperis Kuperis. Nėra žaidę pusę metų krepšinio ir jiems tikrai nėra lengva. Čia iš po krepšio du taškus su pražanga dabar B grupėje tarp septynių komandų šeštoje pozicija. Goranas Nurbansas, vėl perdamas Rainu Olanderiu, perimtas kamuolys, dviese prieš vieną, dabar puola Šiauliai ir Darius Pakamanis iš po krepšio. 4:10 lieka Lietkabelis, suspėjo išmesti kamuolį ir pataikyti į vaštę. Dabar Deividas Mukliūras, 6 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos ir čia Rainas Olanderis baudos aikštelėje, puikus perdamas ir Lukas Aukštibirnis. Ir Vaidas Kariniauskas perina į varžovą aukštės pusę ir suklysta. Darius Pakamanis iki galo ir iš pas 10 sekundžių dabar jau lieka. Neigiamas lenda į baudos aikštelę, jo metimas ir pataiko Derekas Neigiamas. Pakova 10 kamuolių ir Neliubovas gauna bloką dabar. Jokūbas Gintvainis, koks geras perdimas, 2 taškai su pražanga. Pasiruošusi šiandien visi krepšininkai. Gediminas Žalalis, Rainas Olanderis ir blokas. Ir čia blokas dabar Deividas Mukliūras. Tai galvoja apie pergalę ir ta pergalė galbūt jau ne už kalnų.